Nelabai smagu pabaigti reguliarų sezoną pralaimėjimu, bet malonu, kabutėse, nors tiek, ką pralaimėjom draugam ir savo buvusiai komandai. Ne bet kam, o tokiem artimiem žmonėm, tai kaip sakant, negaila. Aišku, čia juokais. Šiaip vyrai gal taip pat tokios, gal nebuvo tokios koncentracijos. Juventus šaunuoliai, jie tokie kovėsi. Kovėsi ir sakyčiau, pelnytai laimėjo. Aišku, čia tas vienas metimas ir čia galėjo lemti vieną klaidelę. Kai nebuvo Kupšo, reikėjo daugiau Lauriną išnaudoti, bet jisai žmogus irgi ne visada, jis ne robotas, ne visada gali pastoviai sužaisti taip, kad trauktų komandą. Jis mums didžiulė paspirtis, didžiulė nauda komandai, bet pasunkus momentas, aš taip kalbėjau, kaip jausdamas kalbėjom su kolegom, kavą gurkšnojom prieš varžybas ir kalbam, kad jaunimas, aš pasitikiu, aš visus išleidau žaisti ir daugiau ar mažiau ten žaidė klysta, tai tokios pamokos, kad būtent patogios klaidos ten pakeičiau. Bet sakau, dar jie nesubrendė, kad jie nulemtų rungtynę baigti. Jie gali nešti tos energijos, jie gali alinti varžovus, bet rungtynių pabaigai, jeigu bus atkakliai, turi lemti vienas, du žaidėjai. Jie paims. Tai, pavyzdžiui, pas mus pritrūko tokio. Juventus komandoje aš stebiuosi, aš džiaugiuosi, nes buvęs savas žaidėjas Bičkauskas, jis toks agresyvus. Jis dabar nebijo, aš jau nebeatpažįstu, jis didelis atstumas, dar kažkas, jis nebijo imtis. Čia yra toks meistriškumo įrodymas. Kada aš būsiu geras, kada apie mane daug kalbės, kada išdrįsiu atakuoti pabūtent iš tokių sunkių padėčių. Tai visiškiam dar daug ko reikia pasimokyti ir tiek. Tai aš galvoju, kad, kaip jau kalbėjau prieš tai, kad blogos rungtynės arba pralaimėjimas visą laiką artina prie pergalės. Ir atvirkščiai, jeigu laimi, tai anksčiau ir vėliau pralaimėsi. Tai žaidėm neblogai. Iki tol, sakysim, dabar pralaimėjom, tai dabar reikia tikėtis, kad artėsim prie pergalės, o ne prie pralaimėjimo. Mes jau jį gavom. Ar šiandien kartu jau ir ketvirtfinalį ruošitės? Bandėt kažkokius variantus gynybai? Aš galvoju, kad sezono pabaigoje reikia įspręsti tokius dalykus, kaip susitvarkysim su vienu ar kitu jų žaidėju. Negalima griauti arba sakyti kažkaip darysim dabar kitaip ar dar kažkas. Mes pabandėm čia tokiais penkiais dideliais žaisti, gali būti visko, kad panaudosim, bet nenorim mes čia dabar nei žaisti tokio, kažką kaip žaisim. Aš nemanau, kad reikia susiplanuoti iš anksto, kad žaisim prieš tos varžovus būtent taip ar taip. Reikia mokėti prisitaikyti, kaip žaidžia varžovai. Jie išnaudoja didelius žmonės, reiškia, turim būti pasiruošę tam. Jie atakuoja iš toli, turim būti pasiruošę tam. Lygiai taip pat ir mes. Taip, kad man svarbu, kad būtų žaidėjai visą komandą tokioje kondicijoje, geroje psichologiniai būsenoje. O ne konkretus kažkokie tai veiksmai, kad dabar žaiskim tam. Viskas. Be abejo, smagu laimėti. Ir aišku, čia visi tą akcentuoja. Treneris mano mokytojas, be abejo, tikrai jam dėkingas dar kartą. Mano mokytojas tikrai ir smagu nugalėti mokytoją. Tik labiausiai nenorėjau tai pratesimo. Galvoju, nedaug dėvę, dar čia koks pratesimas. Tai, nes jau Simas su nugara, vėl likom šešiesi, tai taip neramu liko, nes jau tai vien, kad atsigaut komandai. O aišku, galėjom, aš manau, kad mes šiandien vertesni buvom pergalės. Tikrai taip. Ta prasme, pagal žaidimą, pagal taip, kaip kontroliavom ritmą, tą, ką mes darėme, tai tikrai buvom labiau verti pergalės. Na, be abejo, mes patys jiems davėm tą intrigą, tai antrose rungtynėse su dzūkais prametėm krūvą baudų gale. Ir šiandien lygiai taip pat du kartus, du vienas, tai poimės, jeigu dvi baudelės būtų sumetęs, ar Maksas, ar Mindaugas, būtų visiškai paprastesnė pabaiga, bet, gal čia man kaip treneriu vėl tokių pamąstymų į ateitį buvo strateginių. Gerai, viskas gerai. Dina Pita pramoka visus lūkesčius.
Na, kad jis, kad jis, jo, kad jis gali geriau žaisti, negu jis žaidė iki tol, tai tikrai ne po du taškus mesti ir, ir tikrai, tikrai suprantama. Gal jam, aišku, trūksta natūralu to fiziškumo. Lietuvos krepšinio lyga ten beveik į dešimtuką pasaulio krepšinio lygų įeina, tai reikia suvokti, kad pas mus nu, darbai atliekami, kad nu, čia Hebrytė rimta susirinkus. Reikia rimtai žaisti. Reikia suvokti aukščiausią lygį. Utena mato aukščiausią lygio krepšinį, Utena ir visa Lietuva. Tai jam trūksta grinai prie visko tai to fiziškumo. Na, šiandien ten jau kiek jo beraginimą jis išgirdo. Sakau, nu, tu liek po velnių, nu, Zeislofas atvažiuoja tau metai, bile kokius, bile kaip, jis sako. Nes, nu, sakau, tau žalia šviesa, nu, galų gale tokios rungtynės, kur šiandien, nu, iš principo, taip kalbėkime atvirai, nieko nelėmė, bet prieš rungtynės vyram pasakiau, kad, nu, tai yra garbės reikalas. Tai yra vyrai garbės reikalas, nes, nu, gavom išvyko į ten tiek ir tas Zeislofas negali čia prikratyti mum tenai. Aišku, šaunuolis vėl gerai pataikė, bet, bet tikrai negali tiek prikratyti, kiek prikratė. Nu, jie girdėjo. Tikrai nelengva buvo. Sveiki, sveiki. Fanai. Tikrai nelengva buvo padaryti vėl tai septyniesi, laikyti tą gynybą. Aišku, darėm klaidų, praleidom 90 taškų, bet aš vyram ne vieno neturiu priekaištų. Tikrai. Tą, kai išdarinėjom pastaruosius 2,5 mėnesio, tai aš jam tik galiu dėkingas būti, bet visiek aš anių reiksiu už jų klaidas. Tegu, tegu neatsipalaiduoja. Reguliarusis baigėsi, kad jie vienas vašas lieka, jis vėl nieko nelėmė atkrintamas atsartyje. Yra pamastymų, ką daryti su Lietuvos rytu? Ne, gal, gal taip paprastai ruoškime su Žalgiriu, nes jeigu tu pradėsi jau ten kažkur mintimis, tai, tai bus blogai komandai. Vis tiek tą ritmą reikia išlaikyti, kaip ir šiandien. Aš džiaugiuosi už komandą, kad jie neišėjo atsipalaidavę kažkaip. Nežaidė statistikai kažkas, tai žaidėm savo krepšinį, savo ritmą, tai lygiai taip pat noriu matyti su Žalgiriu. Kaip ten be pasibaigtų, laimėtumėm 30 ar pralaimėtumėm 50, man tai visiškai neįdomu iš tikro. Man įdomiau mano komandos būsena ir kaip mes reaguojame į situacijas. Tai mums sunku, tai praktiškai neįmanoma situacija. Na, galbūt grįž mūsų Antonis Arlandas ir padės šiek tiek toj rotacijoje, sakykime, nu, toks labiau patyrė žmogus, kuris galbūt duos ir naudos, bet vėlgi, vėl nežino, kuris jis grįž po 2 mėnesių, ko ten iš jo tikėtis. Taip pat vyrai tie patys lieka praktiškai, principas tas pats, tie patys vyrai, tie patys 7 plus, plus, aš kaip sakau, Laurinas, kuris po pusę metų, ten, taip džiaugiuosi, kad jis išeina vyras, iš vis padeda treniruotėse, kad rizikuoja iš tikro. Savim, nes iš dalies jam dar reikėtų tęsti rehabilitaciją. Ir Jonas Zakas tikrai daro žingsnius, tikrai gerus į priekį, vaikis auga. Tai, sakau, turbūt liksim tiek pat ir, ir vėl daryt, bandysim daryti stebuklus. Ačiū. Ačiū Jums.